Išmoksime nustatyti rinkinių skaičių, kai elementų tvarka rinkinyje yra svarbi. Jeigu mes norime sudaryti rinkinį, kuriame elementų išsidėstymo tvarka yra svarbi, tai mes naudosime kombinatorinę daugybos taisyklę. Mums reikia išsiaiškinti, kiek yra galimybių pasirinkti pirmąjį elementą ir kiek yra galimybių pasirinkti antrąjį elementą ir taip toliau, kiek yra galimybių pasirinkti paskutinį elementą. Tuomet galimybių sudaryti rinkinį iš dviejų arba iš trijų arba ir taip toliau iš n elementų mes skaičiuosime šitaip. Jeigu pirmąjį elementą mes galime pasirinkti A1 būdų, o antrąjį elementą galime pasirinkti A2 būdais, kadangi mums reikia ir pirmo, ir antro, tai mes galimybių skaičių dauginame. Ir taip toliau, paskutinį elementą mes galime pasirinkti AN būdų. Tai apskaičiavę šios sandaugos reikšmę, mes sužinosime keliais būdais, mes galime sudaryti elementų rinkinį, kuriame elementų išsidėstymo tvarka yra svarbi. Išnagrinėkime pavyzdį, kad būtų aiškiau, apie ką eina kalba. Pavyzdys yra štai toks. Futbolo turnyre dalyvauja 10 komandų. Keliais skirtingais būdais jie gali pasiskirstyti 3 prizinės vietas. Tai pirmiausia, turime išsiaiškinti, kiekgi mes turim elementų ir kelis mes norim pasirinkti. Kadangi pagal sąlygą turnyre dalyvauja 10 komandų, vadinasi, iš 10 elementų mes norime pasirinkti 3, kadangi yra tik 3 prizinės vietos. Atsakykime dabar į klausimą, ar elemento išsidėstymo tvarka svarbi ar nesvarbi? Ar tas pats, kurią vietą užims komanda? Pirmą ar antrą? Juk nėra tas pats. Vadinasi, elementų išsidėstymo tvarka yra tikrai svarbi. Tai į pirmąją vietą mes turime 10 pretendentų, nes yra 10 komandų. Į antrąją vietą mes turime 9 pretendentus, kadangi tą patį komandą ir pirmos, ir antros vietos užimti negali. Ir į trečią vietą mes jau turime 8 pretendentus. Vadinasi, iš viso 10 × 9 × 8 yra 720 būdų sudaryti 3 elementų rinkinį iš 10.